Sveiki. Šiandien 570 karo diena, rugsėjo 16 diena, 21 valanda, 10 minučių. Įvykių tikrai nėra gausų, savaitgalis, kai visada, kai aš minėjau ne pirmą kartą, kad savaitgalis kažkaip tas intensyvumas nurimsta. Tai realiai, tai ką matau, tai panašiai viskas ir atrodo. Gale vidury savaitės taip viskas pakyla, sukyla, o gale savaitės nurimsta. Aprimsta, sakėjim, nenurimsta. Tai pirmas dalykas, ką aš šiandien biškį norėsiu pakalbėti apie partizaninį judėjimą, tai yra rezistencija, kur mes visi ruošiamės, čia visi daug diskutuoja. Pasidalinsiu savo patirtim, ką mačiau, ką sakė žmonės, tas pats reportažas apie partizaną, apie rezistentą, sakykime, kuris liko užnugaryje. Iki tam tikro momento paskui jis išėjo, aišku, išvyko į Chersoną ir iš ten organizavo toliau savo grupės darbą online režimu. Taip pat apžvelgsim, kas įvyko fronte. Tai labai trumpai, nes, kai aš sakau, šiandien tikrai neįvyko daug kažko ypatingo. Tikrai vienas įdomus dalykas, kad SSO dalinys, kuriam buvo perdavęs planšetės, atsiuntė nuotrauką, sako, važiuojam paimti belaisvę. Sako, what the fuck? Sako, pats pasidavė. Atsiuntė nuotrauką, bičiukas sėdi rankos už nugaros, pasodintas ant žemės, visiškai su civiliais rūbais, sako, 21 armijos karys, tankistas. Tai labai įdomu, kaip aprengti kariai vyksta į frontą. Tai, sako, pirma informacija tokia, kad moralė žema, kadangi šio tyčiosi vietiniai, ta prasme, nestatutiniai santykiai. O antras dalykas, jie gerai padirbėjo SSO su dronais, pamėtė ten granatėlių, matomai sukilo spaudimas ir bičiukas nusprendė pasiduoti. Tai vat išvyko jį pasimti. Kol kas informacijos daug neturiu, ten žiūrėsim, gal pavyks kažką, kokį reportažiuką padaryti, pažadėti nieks nieko negali, nes yra galimybė, tą galimybę jau pradėjau dirbti, pakėlėm savo kontaktus iš žmonės, kurie gali prie suorganizuoti tą interviu paėmimą to belaisvę, nes tai būtų įdomu pasikalbėti, kadangi žmogus tikrai pats pasidavė iš nevilties, aš norėdamas išgyventi. O kodėl aš tai paminėjau nevilties, tai kad laisvinant Kliščijevką, tiksliau ne Kliščijevką, Andrijevką, buvo pasiūlyta ariergardo dalinį taip pat pasiduoti. Tik dalis pasidavė, dalis buvo sunaikinta. Tai va, trumpai pasakiau, apie ką pasišnekėsim. Pirmiausiai noriu padėkoti tas, kas prisijungė prie kanalo naujai, tas, kas spaudžia like, tai yra kaip padėka už darbą, kurį darau. Taip pat noriu padėkoti, kas prisijungė per Contribee platformą paremia, tai yra tikrai svarbu šiam projektui, nes tikrai ruošiuosi vėl išvažiuoti, matau trūksta aprūpimo, reikia transportą atsinaujinti, greičiausiai teks naujinti, nes su to transportu, kuriuo važiuoju, reikalingas 4-4 su palėtinto, pas mane yra be palėtintojo. Suorganizavom motorolerį, tai va dėkui vidui iš medžiotojo sostinės, kuris ten kreipiasi, sako, ar gali pervežti, tai va jau pakrovėm, turbūt kitą savaitę išvažiuos jau į fronto liniją. Aišku, jis nevažinės fronto liniją, bet tiesiog bus kaip aprūpinimo dalis, kad taupyti sunkų automobilius, nuvažiuoti netgi iki parduotuvės, labai patogu. Sėdai, nuvažiavai. Reikia dokumentus kažkur nuvežti, tarti, nuvežiai. Viskas. Tai va, dėkui vidui iš medžiotojų sostinės. Viskas radom, kam važiuos. Tegul kokias lieka paslaptyje. Kai nuvažiuos, duosim žinoti. Tiksliau, bus ir padėka, ir turbūt iš fronto ir linijos dar ateis ir nuotraukos. Gal spės netgi Hebra nudažyti, sakė žaliai. Reiktų nudažyti žaliai. Nežinau. Čia jau ne mano iniciatyva. Tai tiek. Toliau, kaip ir minėjau, ruošios pas išvažiavimui, laukiu dronų, ne nuo manęs priklauso, nuo gamintojų, gamintojai ruošia, sakė, biškį vygą palauk, tai kad per bandymus tu sudaužėjai, pažydėjai labiau, negu buvo tikėtasi, nu, ką aš padarysiu, aš testuoju, man taigi davė testuo daiktą, reiškia, turi laikyti taip, kaip aš noriu, nu, aišku, padariau klaidą, sudaužiau, tai dabar ten surinkinėja, sakė, 30 dieną atiduosim, galėsi važiuoti toliau, tai viskas, ruošiuosi, darau daiktų sąrašą, nes realiai turiu mėnesį laiko ten būti, planuoju būti. Žiūrėsim, kaip seksis, nes viskas priklauso, kaip
dronas išgyvent, sakykime. Tikslas yra išgyvent, kad bent jau 20 dienų turėtų dronas ir jeigu per tas 20 dienų atliks 30 skrydžių, tai aš būsiu labai patenkintas. Tai sakysiu, dronas tikrai gyvybingas. Tai va. Apie partizaninį judėjimą, sakykime, rezistenciją, aš kol kas sudariau tokią nuomonę iš Ukrainos patirties, tai kad jame turi dalyvaut realiai žmonės civiliai. Kodėl aš tai pasakiau civiliai? Kai tik rytoj važiuoju į susitikimą su ukrainiečiais, Gargžduose, jeigu aš neklystu, su Klaipėdos krašto ukrainiečiais, ten mes vykdėm evakuacijas, kai kurie žmonės į ten buvo evakuoti iš Charkovo pirmom dienom, jį kai kurie iš tų žmonių netgi buvo sąrašuose iškart sunaikyti, likviduoti. Tai yra aktyvus žmonės, aktyvistai, vadovaujantis viešosiam įstaigom, organizacijom, padedantis žmonėm, ta prasme, vykdantis viešai aktyvų gyvenimą. Tai va, dėl ko aš ir kalbu, kad jau tokio lygio žmonės buvo sąrašuose įtraukti, kad juos sunaikinti. Tai ką mes kalbam apie tai, kad priešinsi šauliai, darys rezistenciją, darys kaspas rezistenciją. Tikrai man negaila. Man tik gaila žmonių. Nes apie jūs, apie mus jau žino. Tarsi, kodėl sakau apie mus, aš irgi esu KASP karys, šiai dienai dar esu ir tarnauju. Vienoje iš KASPO rinktinių nepaslaptis, kas mane žino, puikiai žino, žmogus, kuris liežuvę nemoko palaikyti už dantų, pasakau tai, ką mastau, ir daug kam tai nepatinka, bet už tai miegu ramiai. Tai situacija tokia, kad mano kolega, draugas, ukrainietis, kuris turėjo visą tinklą, už jo šiai dienai galvą yra pažadėta ir su mane buvo nemenka, sakėm, davai uždirbam kolę, aš tave priduodu, babkės pasiemam, tavęs tik tai netiduodam, pasiemam tas, kuris atnešė babkės, nu, čia jumoro forma. Taip, yra tokia situacija, kad realiai visi kariškiai būsim žinomi. Kas su kariuomene susiję, kas turi ginklus namuose, sąrašai bus, reiškia, mes būsim pirmiausiai likviduojami. Arba paimami į nelaisvę ir toliau bandoma iš mūsų kažką išpešti. Tai todėl aš sakau, apie rezistenciją galima galvoti, reikia galvoti kitaip. Aišku, ir pats kursas rezistencijos, kiek aš žinau, Lietuvoje buvo biški daromas kitaip. Jis turėjo būti organizuojamas aukščiausio lygio, sakysiu, vadovams, tai yra rajono vadovams, tai komisaram, gaisrinių vadovai, merai, va tokio lygio žmonėms tas kursas turėjo būti organizuotas. Būtent jie turėjo organizuotą judėjimą, kaip aš įsivaizduoju, giliai nesigilinau, nes čia ne mano dalis yra. Tai vat, o į ką nukrypo, tai kad šauliai ir kaspas organizuos rezistencinį judėjimą, tai sakykim taip, kad iš karto bus pasmerktas. Iš patirties galiu atsakyti, nes pirmas dalykas, mes būsim žinomi, mūsų duomenys žinomi, foto yra žinoma, kadangi daug elektroniniai versijai turim, tai turbūt jau žmonės, kurie dirba ne mūsų valstybėje, mūsų valstybėje, bet ne mūsų valstybėje, jau mūsų duomenys yra išsiuntę. Taip buvo Ukrainoje. Šiai dienai aš negaliu patvirtinti, ar tai yra pas mus Lietuvoje, ar nėra, jeigu saugumas dirba akilai ir aiškiai, tada mūsų duomenys dar kol kas saugos. Bet vis tiek mes turime Lietuvoje penktąją koloną, kurie greičiausiai mūsų parduos. Tai va, todėl mums judėti bus sudėtinga kaip rezidentam. Mes galime atsitraukti į pirmasis linijas arba į antrasis linijas ir iš ten organizuoti reidus, tai ką daro kaspas, ką daro šauliai, arba ypatingo objektų apsauga. Nu, čia yra mano pamąstymas, daugiau užduočių galima prigalvoti, atlikti, bet aš kalbu dabar vat tokioje situacijoje. O kas įvyko Ukrainoje, vyko labai paprastai. Jeigu kažkas liko iš kariškių, jisai prie savęs prisitraukė civilius asmenis, juos apmokė negyvai, naudojo internetą, tai yra internetu buvo parodyta, kaip paruošti sprogmenis, kaip kitus dalykus atlikti realiai, prieš kiekvieną užduotį buvo instruktuojama ir mokoma per interneto online būdų civiliai asmenis. Tai va tie civiliai asmenis padėdavo sprogmenis, kažkur apšaudydavo, kažkur kažką užminuodavo, sakykime, standartinius sprogmenis naudodavo, standartinės minas, nestandartinius sprogmenis. Viskas priklausydavo nuo užduoties ir priemonių, kurias turi. Tai vat pirmiausia tai. Antras dalykas, kaip ir minėjau, išgyvenimamumas. Tai vat turiu atveju, tris atvejus iš Chersono, kai buvo pažįstos procedūros,
kadangi žmonės buvo, galėjo judėti, jie kaip buvo identifikuoti iš pradžio neutralus, prie jų nesikabinėjo, bet buvo pažįstos procedūros judėjimo per blokpostus. Nes buvo praleidimo punktai į Zaporižę tam tikrų momentų, paskui iš Chersono į Nikolaivą buvo galima pravažiuoti, tam tikrų momentų buvo praleidžiama ir prie Zaporižės yra dar vienas praleidimo punktas. Tai vat aš tą ir turiu menį. Tai vat sakykime, kada buvo galima judėti, jie judėjo, bet padarė klaidą, kad praleidimo punkte juos atpažino patys praleidėjai, kad jie dirbo ukrainiečių naudai, ten kažkas ar pokalbiai vyko, ar kažkas. Ir būtent už jų kažkurioje vienu momentu matomai stovėjo žmonės dirbantys anai pusėj, jie praėjo blokpostą, pradėjo savo, gyventi savo gyvenimą, juos atvažiavo ir susėmė. Visa laimė, visi liko gyvi, bet su tam tikrom traumom. Vienas grįžo be pirštų, vienas su nudeginta tatuiruotė rūkštimi, tai tatuiruotė buvo svastika, jeigu aš neklystu, ten tiesiog kankino. Trečio sužeidimo, sakykime, neatsimenu, negaliu prisiminti, tiksliai nenoriu nusišnekėti, bet irgi buvo labai rimti. Aišku, visą laimę padėjo juos išvežti vėlgi tie patys civiliai asmenys, prisidengdami medikais, pažymomis ir taip toliau, taip toliau. Jie išvažiavo. Buvo dar iki Chersono išlaisvinimo dešinio kranto, jie buvo išvežti ir jais pasirūpinta. Tai vat įsivaizduokim, tai buvo kariškiai. Tai apie ką toliau kalbėt? Lygiai tas pats interviu, tas žmogus minėjo, kad pasidarė jau jam nesaugu, nes jisai kariškis, jį žinojo, atvažiavo į namus pirmiausiai, pas tėvus, tėvo tardė tėvus ir visą kitą. Nebuvo grubaus tardymo, tiesiog lengva apklausa ir jo ieškojo. Tai, sakykime, kariškiai mes būsim ieškomi. Tai va dėl to sakau, kad kažkas organizuot, ypač judėt, būtų prieš užimtoje teritorijoje sudėtinga. Chersone netgi buvo toks variantas, kai tau reikėdavo išeiti, niekam nerūpėdavo, ar tu maisto turi, ar neturi. Jeigu tu išėjai, pasakysi, aš išėjau maisto, tas negalioja. Į Rusiją, mušamas, tardomas, laikomas ir, nu, jeigu viskas nieko nepasakėjai, nieko nesužinojo, taip tai paleis. Bet supraskim, kad mes nežinom šitų žmonių sadizmo ir ribų, kurias jie gali peržengti, kurių negali peržengti. Tai tiesiog iš tos pusės matau, kad nebus pasiteisimas iš jau duonos. Jie kontroliavo kvartalais. Kvartalais, kvartalas, kvartalas. Jeigu pastatė kažkokią įrangą, kur yra svarbi, tai yra 300, kvartalas apsumas, paskelbimo komendanto valanda, visiško nulinio, tiksliau, nulinis judėjimas. Tai supraskit, kad rezistentui tai praktiškai neįmanoma judėti. Nes tu pirmas dalykas ir taip esi matomas, o kaip, nu, kariškiai atpažinti nėra sudėtinga. Jei aišku, ten turėtum pabomžaut porą savaičių, gal daugiau negi kokias 4 savaitės, tada jau galbūt galėtum sakyti, kad aš nesu kariškis. Bet jeigu tu nusiskutęs, tvarkingas, pirmom dienom tave labai lengva identifikuoti, nes sudėjimas, mąstymas, nu, tarsi, jeigu normalus bišas ateis, su tavim kalbės, greit identifikuos, kad tu kariškis. Aišku, jeigu tu ruošėsi tam, tai bus sudėtinga, bet aš turiu minį, kad didžiąją daugumą taip išriša visų rezistentų, kurie savo atlieka darbą. Toliau, jeigu slapstysitės, įsiduokite Chersone, vasarą, karščiai, visą kitą. Tu gyveni bute, slėpiesi bute, išeini į lauką, visas baltas, visi degia. Iškart įsiskiria. Tai vat, aš kol kas sakau, rezistencinio judėjimo kol kas nematau prasmės netreniruotis, ruoštis visam šitam reikalui, to labiau, kad kai kurios procedūros man yra nesuprantamos, 50 metų susitikimai, kaip organizuojame visą kitą. Nu, sakau, čia yra daug dalykų, kuriems galima prieštarauti, bet iniciatyva, kaip sakau, yra baudžiama, ją reikia atlikti. Tai vat, kad sakyčiau apie rezistenciją, laikausi tos nuomonės, kad reikia austi tinklą, ruošti civilius asmenis, kad priešas bijotų bet kurio civilios mens, kad žinotų, jeigu tik įsieis į kiemą, bus nušautas arba susprogdintas. Tai vat, tada tikrai priešas neis. Tai vat, čia sakyčiau, o taip reikėtų dirbti, o ne ruošti kariškius. Toliau, nu, šiek tiek pasakiau savo nuomonę apie rezistenciją, ką aš mastau, kodėl
nedaryčiau ir neliksiu, sakykime, užnugarėje. Taip, pasitrauksim, dirbsim iš pirmos, antros linijos, galbūt iš užnugario kažką organizuosim, bet tikrai likti prieš užnugarėje, nebent atėjus atlikti reidą, savaitę, dvi, mėnesis, išėjai, atlikai užduotį, grįžai. Viskas. Tai yra reidas, patrulis, o ne tapti rezistentu. Nu, matysim. Gyvenimas parodys. Tikėkimės, kad geriau ruoškimės, kad reiks kariaut, bet realybėje nereiktų kariaut. Tai čia būtų idealiausias variantas. Kaip žinom, kad priešas nepuola pasiruošusių, puola tik silpnus, silpną priešininką. Taip, aš manau, kad atėjo laikas eiti prie žemėlapio. Ir mes turim atsidarę vėl Kupianskas, Kupianską Vuzliavoj ir kartu Sinkivka. Šitas mazgas, kaip aš sakau, šitas kvadratukas yra aktualus rašistams, bet kol kas čia aktyvių veiksmų nėra. Dabar jie yra aprimę, aišku, jie sako, kad išėjo link Kupiansko, Kupiansko Vuzliavoj, kažkaip jie čia bandė įrodyti, kad išėjo, aš nežinau, kur jie čia ištraukė ir kaip jie bandė parodyti. Neradau aš tokių video pranešimų, bet girdėjau, kad ir tai yra gyriamasi. Kol kas jie net Sinkivkos nesugebėjo paimti. Tai va situacija tokia. Kažkur šitam ruošė, kaip ir minėjau, SISO, tai yra mūsų analogas SOPAS, specialių operacijų kariai, paėmė ties Kislivką tiksliau, paėmė į nelaisvę žmogų, kuris pats pasidavė. Turiu nuotrauką, bet kol kas pažadėjau jos nedėti, nes, nu, kad neišduoti bišų, neidentifikuot kas, ką, kurį čia žmogų išdavė. Dėl jo kol kalbamosi, gal pavyks gauti ir kokį trumpą interviu. Čia kol kas tikrai prielaidos. Bet vedamos derybos. Kas nepabandė, tas nežino, kaip sakant, ar pavyks. Tai vat tą dalyką bandau padaryti. O jeigu neleis, nu neleis, nu ką padarysi. Nenumirsi, gyvensim toliau. Toliau, aišku, įtemptas taškas lieka būtent Novojegorivka ir Borovaja kryptis. Novojegorivka yra aktuali rašistams tam, kad čia yra ta aukštuma, kurią jie nori užimti. Tai prerogatyva yra būtent 128 aukštumai ir jie čia bando ją visais būdais užimti, bet kol kas nesiseka. Aišku, pagrindiniai rezervai sutelkti Kovalivka, Karmazinovka ir Novovodianė. Čia yra pagrindinės pajėgos rašysų sutelktos tam, kad judėti Novojegorovkos ir Borovoje kryptimi. Viskas šitoje vietoje tokia situacija. Aišku, labiausiai turbūt įtempta situacija yra Srebrensko lisnyčistva. Tiksliai nepažymėsiu, sakykime, kuriuose vietose, bet pagrindas, pagrindiniai mūšiai vyksta vat šitam rajone, kurį dabar apibrėžiau. Čia tikslių pozicijų nieks nežino, kur kurios eina, kur kam priklauso. Šiandien priklauso ukrainiečiams, rytoj rašistams, ryt rašistams jau ukrainiečiams. Ten pozicijos vaikšto iš rankų į rankas, tai tiksli vieta nėra, kaip ir minėjo Azovo bataliono vadas, mimiškas paslaptis, išeisiu kojom, grįžai be kojo. Žmogus pamatęs mirtį, išbuvęs nelaisvė, tai į visą tai žiūri labai su tokiu įdomiu jumoro, įdomia jumoro forma, bet jis yra teisingai pasakęs, kad nu, miškas yra stipriai užminuotas, tai mes nežinom, išeidami ar nukentėsim, ar nenukentėsim. Miško praktiškai nelikia, likia tik tai kamienai. Tai kas bus po karo, aš sakyčiau, turbūt reikėtų daryti muziejų, ten sutelkti techniką, va tą, ką padarė Švedijoje, iš laužinų, kurie buvo miškuose, padarė muziejų po atvirų dangų. Kaip atrodo technika po 50 metų, kas iš jos liko, kokia jinai buvo, nu bent jau tikrai įdomu. Manau, kad būtų populiaru. Po karo čia tikrai bus populiaru, bent jau pirmi 5 metai military turizmas tikrai bus populiarus, nes žmonės tikrai puls judėti. Aišku, čia bus įdomiau visą tai žiūrėti po kokių 50 metų. Tai va, šitoj vietoj tokia situacija, aišku, jeigu yra tarp mano žiūrovų, sakysiu, pajėgių žmonių nupirkti droną su termokamera, UTEL 4T,
Aš nepajėgus to nupirkti. Fondas, kuriuos kreipiausi į tris fondus. Nevardinsiu, tikrai stiprus fondai, bet yra didelė eilė ir sako, Vyga, sorry, teks palaukti. Dabar taip Azovui, tam Azovui, kuris grįžo iš nelaisvės vadai, reikalingas vienam batalionui bent jau vienas, o šiaip sako, keturi yra idealūs dronai. Tai vat, jeigu mes sugebam kažkom padėti, man pinigų nereikia, jeigu galit pinigais, galiu pasakyti, kurį fondą perveskit, jie nupirks. Visuomet nuperka, taip ne pirmą kartą sudaręs ir nesuku galvos. Tai vat, jeigu norit, turi draugų, turtingų įmonių, savininkų, prašom pagalbos, tiesiog tikrai darbą, tą, ką daro šitoje vietoje Zovas, aš lenkiu galvą ir žinau, kaip jie dirba, ką daro. Nėra perteklinio prašymo kažkokių daiktų. Tai va, situacija tokia, kad čia vyksta mūšiai, intensyvus mūšiai ir kol kas situacija yra tokia, kad priešas yra naikinamas, Azovas šiek tiek pajudėjo į priekį, kaip ir minėjau, bet ne šioje dienoje, čia prieš 3-4 dienas ir ta aš pajudėjo, prieš tai pajudėjo rašistai, Azovas atmušė. Tai toliau įtemta situacija vėlgi lieka Bilhorivkoje ir būtent pramoninės zonos kryptyje, aš čia kur dėdu taškus, ir šitoje vat linijoje. Jų tikslas yra išeiti į va šitą tašką ir kiek įmanoma pajudėti į priekį. Svarbiausias tikslas yra atkirsti visą Bilhorivką, va tai va, uždaryti. Šitą iškišulį, kuris trukdo jiems judėti. Taip, toliau mes judam link Bachmuto. Čia na, šiek tiek yra kol kas žemėlapį nepažymėti veiksmai, bet pagrindinės kovos vyksta link Soledaro. Tai yra čia, kur buvo vakar, minėjau, Bilhorivka prarasta teritorija, bet išlieka intensyvus mūšiai Veselė, Jakovlivka, Vasiukivka, kažkas Blagodatnoje, Vasiukivka. Vat šitas vat rajonas išlieka intensyvus. Ir čia ukrainiečiai jau padarė kai kuriuose vietose prasilaužimus, tarsi, čia kur yra raudonas pažymėtas vietos, tikslių vietų kol kas neduoda, negaunam, bet čia yra pažanga padaryta nedidelė ir judama link Soledaro ir Krasna Dagara, nes tikslas vis dėlto yra atkirsti va šitą iškišulį. Pirminis tikslas būtų va šitai patkirsti šitą iškišulį, o ilgesnio periodo turėtų būti kažkas va tai va. Galbūt net iki va šičia turėtų būti. Tai va čia yra ilgojo periodo užduotis. Trumpojo yra būtent šitas atkirtimas kampo. Tai va, situacija yra tokia, kad čia kol kas turi iniciatyvą ukrainiečiai. Aišku, čia yra permestos didelės pajėgos pačių rašistų. Tai yra įmesta prie ties Pokrovskė rezervai, kuriuos stumdo taip pat prie Bachmutskės ir Krasnos Garos. Juos stumdo pirmin atgal į šonus. Ta prasme, kol kas nėra numesti ten, kad stacionariai stovėtų. Jį kol kas, taip sakykime, gesina gaistą. Kur reikia, ten meta. Bachmuto mieste situacija nepakitusi. Toliau mūsų ilgai aptarinėjimas rajonas, tai yra Kliščijevka, Andrijevka, Kurdiumovka, Ozerenka. Tai šiai dienai Kliščijevka kol kas, kai vakar sakė Kalinausko batalionas, kad pulkas išvaduota Kliščijevka, bet nėra patvirtinto oficialiai iš gynybo štabo. Andrijevka oficialiai buvo patvirtinta. Nevelto aš čia padėjau liniją, tai reiškia, tikslas yra ukrainiečiams išeiti į šitą liniją. Čia, jeigu aš neklystu, ir geležinkelis kaip tik eina, už kurios slepiasi rašistai, kur Dumovka įskreidės, jo, čia geležinkelis yra. Ir čia ir įsirengia jie savo pozicijas. Aišku, tikslas yra atmušti už geležinkelio, kad jie atsitrauktų į kelią Soledaras, tiksliau, ne Soledaras,
Debalcevą, Slovenskas. Va šitą kelią. Už šito kelią, nes čia yra rašistai jau įrengę savo gynybinės pozicijas ir jas laikys. Aišku, užėmus Klišijovką, Andryjivką, aišku, dar teks Kurdiumovką ir Rozarianką. Tai va, jeigu šitą visą užima, praktiškai jie turi gerą plasdarmą ir stovi ant aukštumos, iš kurios teoriškai turi matytis kelias. Tai kelią galima kontroliuoti, reiškia, logistika pilnumoje yra nutraukiama. Jeigu pamatai, kas juda, tu naikini. Tai šitoje vietoje yra užduotis dabar dar paimti Kurdiumovką ir Rozarianką. Tai būtų artimo periodo užduotis. Toliau. Avdijivka. Čia kaip ir vyksta mūšiai ties turi iniciatyvą ukrainiečiai būtent pietuose Opitnėje. Čia vyksta mūšiai. Rašistai bando judėti Krasnogorovką kryptimi Veselė. Ir iš čia daro kontrpuolimus. Jeigu aš neklystu, tikslaus kelio nematau, jų tikslas yra išeiti ir perkasti vienintelį kelią, kuris įeina į Avdijivką. Jo. Jų tikslas yra va taip. Jeigu mes turim šitą liniją, tikslas išeiti į va šitą va vietą. Ir tada Avdijivka būtų atkirsta nuo aprūpinimo. Bet kol kas čia rašistai neturi iniciatyvos ir jie atsitraukinėja. Gauna malkų ir atsitraukia. Marinkoje situacija be pakitimų. Jeigu judam toliau link Staromajorsko rajono, čia yra situacija tokia, kad ukrainiečiai bando linijos tvarumą ties Novodonetskį, Novomajorskį. Tai šitoje vietoje bando padaryti pleištą, įskelti pleištą ir tai kol kas tikrai jiems sekasi neblogai, čia turi iniciatyvą. Įskėlus pleištą, kaip ir jų tikslas, čia yra gynybinės linijos įrengtos, tai nėra pirmoji, nėra antroji, bet čia yra gynybinė linija įrengta, kurią turi pralaužti ir tada išeiti ant Kremenčik, kur laikomos pagrindinės rašistų pajėgos. Aišku, Kremenčik tada eina jau Staromlinovka rajonan, nes čia yra linija, toliau Volodinė ir Remkivka ir Prijutnė. Tai va šitą liniją jie turi pralaužti. Kai jie šitą pralauž, išeina jau link va tai va. Tvarkoje gavosi parodyti pozicijas. Jie išeina link pagrindinės Surovikino linijos, kurią jau pralaužinės. Ja pralaužus, išeina į operatyvinį gylį. Tai į kur toliau judės, sunku pasakyti, pirmiausiai turi išeiti čia. Aišku, išėjimas nebus greitas. Tai, ką mes matom tempą, kai čia sako, kad į pirmą liniją buvo sudėta 60% pajėgumų rašistų, į antrą, trečią po 20% ir čia viskas bus paprasčiau. Tikrai to nesakysiu, kad atrodo viskas paprastai. Jeigu aš neklystu, jau dabar, kai sako, pralaužė pirmą liniją prieš gerą mėnesį, tai jeigu 3 mėnesius laužė pirmą liniją, tai jau yra mėno pralaužta pirmoji linija, tai turėtų būti ties antra linija vadinama, o pajudėjo labai nedaug. Nėra taip lengva, nesitikėkime greito judėjimo, tai yra karas, tai nėra Call of Duty žaidimas ant kompiuterio. Šiandien gali eitis lietai, rytoj gali eitis greitai, arba visai kitaip situacija pasikeisti priešingai, nei jūs planavote. Tai yra pastatytos žmonių gyvybės ant stalo. Ir tikrai tai kainuoja brangiai. Pirmiausia, metalas, visa kita, tiek nekainuoja, kiek kainuoja žmogaus gyvybė. Kas yra svarbiausia, tai yra žmogaus gyvybė, kurios negalės statyti. Tai va šitoje vietoje ukrainiečiai, kaip mes ir kritikuotume, mums nepriimtini dalykai yra, taip kaip kariauja tas, kas, sakykime, kariečiai mastom kitaip, planuojam kitaip, bet reikia pripažinti, kad jie pasirinko tokią karo vedimo būdą ir eina į priekį tokiu būdu. Tai va. Situacija tokia, kad kol kas vyksta artileriniai mūšiai ir ukrainiečiai silpina rašistų pajėgumus. Aišku, rašistai labai pyksta ant ukrainiečių, ypač ant
dėl kasetinių šaudmenų. Jūs puikiai suprantat, ką jie padaro, nes kai pataiko kasetiniai šaudmenys į pozicijas, kaip sako rašistai, ten viskas sumalama. Neskirsi žuvusio nuo sužeisto, viskas vienoj masėj. Tai vat, ant kiek yra baisus kasetiniai mūsų šaudmenys rašistams, tai trikdo jų moralę, nusiteikimą kovoti. Tai yra gerai. Taip, dabar, kai tik atsidariau jau, radau čia žemėlapis skraidė Rabotino kryptis. Kaip ir minėjau, va, pakeitimų galim pažiūrėti, kas įvyko per parą. Realiai kompiuteris pastrigo, nieko. Rabotinė, čianai visas mūšis vyksta pagrindinai visi verbovoja kryptyvi, negaliu uždėti žemėlapyje taškiukų, bandysiu pelite, tai yra, va, pagaliau, atsigavo. Striginė. Tai va, verbovoja kryptimi, tai bando išplėsti plasdarmą, tai mūšiai vyksta plečiant flangus, kad galėtų, plasdarmas dabar yra apie 10 km, o šiaip tai reikėtų, kad galima būtų išplėsti apie 20 km. Tai būtų idealus variantas tolimesniam proveržiui į gylį. Aišku, rašistai puikiai tai supranta, didžiausi pajėgumai yra sutelkti būtent Kopany vietovėje, žemėlapis kvailioja, bandysiu be žemėlapio, tai yra Kopany, matė ten žemėlapio, kairiai pusėj flangas yra, ir ten rašistai sutelkė taip pat didelį dėmesį, tai reiškia, pagrindinis dėmesys buvo sutelktas Veselė flango, ties Veselė ir Kopany. Aišku, niekas nesako, kad nėda Novo Prokopovkės kryptimi, tai čia tai daroma. Iš lėto, bet pagrindas yra šeidienai sutelktas ukrainiečių praplėsti flangus, kad galėtų įvaryti artileriją stambę ir toliau judėti į priekį. Tai tarsi šitoje vietoje artilerija reikalinga tam, kad gesinti priešo artileriją, nes šeidienai ukrainiečiai negali, tarsi ukrainiečiai laimi artilerinį karą, skirtumas yra labai geras, jeigu atsimenat, kada vyko mūšiai ties prie Bachmuto, tai vamžių skirtumas buvo 1:15. Tai reiškia, gynyboje buvo vienas vamzis pas ukrainiečius artilerinis, pas rašistus buvo 15. Šiai dienai ukrainiečiai bent jau šūviais laimi karą artilerinį. Vienas privalumas tai, kad 155 kalibras šauna toliau negu rusiška 152. Tai tokiu būdu kontrbaterinės priemonės padeda nustatyti artilerinių pabūklų vietą ir juos sunaikinti. Aišku, ten yra į sistemą šalonuota, yra kontrbaterinė artilerija dirba prieš pėstininkus, prieš artileriją, bet už jos stovi Heimersai, stovi kitos zenitinės sistemos ir kai tik nustato į vietą, paleidžiama ugnis. Tokiu būdu vidutiniškai šiai buvo net ir 44 artileriniai vienetai, pabūklai sunaikinti per parą, čia praeitoj savaitės buvo rekordas, tai tempas yra neblogas ir rašistai šioje vietoje tikrai pralošė. Ir plus taiklumas yra būtent ukrainietiškų priemonių, pas ukrainiečius žymiai geresnis. Tai nesvarbu, kad jie neturi pakankamo šaudmenų skaičiaus, bet turi gerą taiklumą. Geras naujienas atėjo iš amerikiečio, kad didina dar savo pajėgumus gamybos artilerinės šaudmenų, 155 kalibro būtent, nuo 20, jau buvo padidinta iki 28 tūkstančių vienetų per mėnesį, dabar eina kalba apie 100 tūkstančių vienetų per mėnesį. Tai dalis, aišku, ateis į Ukrainos pusę, tai reiškia, jau kitais metais ukrainiečiai gaus dar didesnį kiekį šaudmenų, kurį galės išnaudoti mūšio lauke ir tai prieš priversti trauktis dar greičiau. Šiam momentu yra apie 7 tūkstančių šūvių per dieną, ką gali padaryti ukrainiečiai ir ką jie daro. Tai nėra didelis kiekis pagal tą taktiką, kurią naudoja ukrainiečiai. Pagal mūsų taktiką šiek tiek
trūktų, bet mes sakytume visuomet, artilerijos trūksta. Tapsne, niekad nebūna per daug kare. Bet yra tokia situacija, tokia kokia yra. Toliau situacija judami pietus Chersono kryptimi, tenai ties Antonovkos tiltu yra atmuštas keletos salos ir plasdarmas praplėstas. Niekas nežymi, kiek praplėtė, kurias salas užimė, bet tokia informacija yra. Tai va, rodoma tai, kad Chersone prasideda aktyvumas ir vis dėlto aš manau, kad paskutiniam dienom už kokių dviejų savaičių va, ten bus labai aktyvus veiksmai. Jeigu aš klystu, nu galbūt klystu. Su Wagneriais neapsigavau, ten dariau įrašą apie Wagnerius prieš kai tik po jų viso to maišto ir praktiškai daug kas pasitvirtino tai, ką sakiau, jų neliks. Tai manau, kad ir šitoje vietoje turiu nuojautą, kad mūšiai bus pietuose neužilgo ir intensyvus mūšiai, kurie parodys, ką gali ukrainiečiai ir sakau, čia dar reikia palaukti. Tai va, šiandien baigiam apžvalgą tokią trumpą, nežinau, trumpą, netrumpą, su daugiau pasvarstymų negu apžvalga, kadangi, kaip ir sakau, daug įvykių nėra, tai galėjau sau leisti labiau pamastyti, pasvarstyti, pasakyti savo idėjas. Aišku, dėkuoju, kas prisijungėt prie kanalo, kas spaudžiat like, taip pat dėkuoju, kas prisidėjo per Contribee platformą. Susitiksim rytoj. Rytoj bus naujienų ir įdomių.